Sveiki sugrįžę į autentišką į Pakistaną. Šie dalyje keliausime po pradedantį šalti Kalam slėnį ir senąją sostinę Lahorą. Tas paužiame prenumeruoti pranešimų varpelį ir pirmin. Slėnio vaizdai vėlgi visiškai skiriasi nuo prieš tai matytų. Čia vyrauja spigliuočiai, o ir laukia jų sninga. Nieko keisto, nes aukštis 2 km. Kalamo slėnyje. Oras visiškai pasikeitęs. Snigti pradėjo šiandien. Pirmą kartą matau Pakistane sniegą. Gamta vėlgi čia visiškai kitokia. Pušys, kedrai, kalnai, upė. Atvykau Rūšo kaimelį dabar. Šalta čianais. Vietiniai vėl siūlė šišo bakešti. Arba dėlės reiks atsigerti. Žiūrėsim toliau, kas čia gera. Labai draugiški vietiniai vėlgi arbatos pasiūlė. Susišilt savo palapinėje. Beje, mokytojas čia yra, sakė, kad profesija pagarbi, tačiau pinigai labai maži. Tai kalnuose dirba, arbatą siūlė. Slėnyje yra daug ledyninės kilmės ežeriukų, vietiniai pardavėjai vaišina arbata, pinigų griežtai atsisako, apsilankau į trobelėje, išklausau istorijas, kadangi atvykau į Pakistaną daug neplanavęs, tai vos spėjo aplankyti šios kalnus prieš užsiveriant. Sezoniškai dirbantis vietiniai, prisirinkę malkų, jau leisis žemynį miestelius, pjaus avis, ilsėsis ir rūkys hašišą. Temperatūra kris iki minusinės, o po kelių savaičių jau ir stingdančio šalčio, kalnai ilsėsis 6 mėnesius. Labas rytas iš Kalamo kaimelio. Matote, jau saulė išlindo, oras šiltėja, vietiniai sėdi kavinukėse. Darbuotojai dar vis minko ir kepa naują donelę. Kvapas geras, labai fainas rytas. Po nakties, kai taip šalta buvo, tai pasakė, kai saulė pasirodo.
Žiūrėkit, kam pusėčius daro. Tie patys bus šviežės ir skanus su kiaušinėne. Standartiškai jau visą savaitę taip pat. Vykstu pro pakeliui esančius miestelius. Visur gatvėse vyksta prekyba. Vieni parduoda maisto produktus, mėsą, kiti renko darbo įrankius, treti tiesiog namuose naudojamus daiktus. Gatvelės tiesiog atrodo kaip didelis prekybos centras. Iš abiejų pusių šimtai pardavėjų ir pirkėjų. Taip pat visi smalsiai ir su šypsena atsisuka į kamerą, pamojuoja ir palinki gero kelio. Keliu pravažiuoju pro spalvotą į miestelį, vienintelė vieta visoje šalyje, kur mačiau tiek daug spalvotų namų. Atrodo, tarsi būtume į Pietų Amerikos miestelyje. Tradicinėme Pakistane tai yra tikra retenybė. Miestą. Oras labai geras, šilta, šiek tiek užterštumo yra. Lietuvoje, man atrodo, nuo 50 į lauką jau nebesiūlo eiti. O čia tiesiog taip gyvena žmonės visą laiką. O šiandien įvyko pasiekingiausias įvykis. Checkpointe reikėjo vizos expiration, tai yra galiojimo datos. Tai nusirašė paso galiojimo datą, kuris 28 metais baigėsi. Sako, tavo viza 10 metų galiu, sakau, jau. Lahore. Vienas turtingiausių Pakistano miestų, užimantis 18 vietą didžiausių pasaulio miestų sąraše. Šis miestas labai svarbus savo istorinė prasme. Nors manoma, kad miestas yra labai senas, tačiau išnagrinėjus senuosius Aleksandro didžiojo raštus, ten miesto vardas paminėtas nebuvo. Taigi, arba tuo metu miestas buvo mažas ir nereikšmingas, pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose miestą aprašė 982 metais kaip įspūdingų šventyklų, didžiųjų turgavečių ir nežmoniško dydžio vaisių sodo miestą. Nuo to laiko Lahore priklausė skirtingiems valdovams – hindų, šachiai, gandvazidams, gurdamsi ir Delio sultonatui. Ir visos kartos ir valdovai paliko savo indėlį architektūroje ir kultūroje. Vietiniai sako, kad jeigu nebuvai Lahore, tai negyvenai. Dabar čia galima rasti didžiasis mečetės, fortus, sodus ir netgi geriausių šių laikų šalies universitetus. Taip pat čia filmuojami pakistanietiški filmai, indiškai Bollywood atmainai – Lollywoodas, rungiamasi dėl vilkikų tampimo su barzda, ar kas iškeps daugiausia tradicinės donelės kepalų. Čia yra didžiausia Lahore mečetė. Matėt, kiek pasirašinėja vestuvių sutarčių. Atskirai moterų pasirašo už žoldus ir atskirai vyro. Ir gyventojai labai mėgsta parkus. Čia jiems praktiškai vienintelė vieta atsipūsti nuolat dūzgiančiame mieste. Kadangi erdvės vis labiau užstatomos prabangiais rajonais, kur ramybę pasiima turtingieji, todėl vietiniai gausiai traukia į parkus. Prieš 5 metų įvykus teroristiniam aktui parke, žmonės neišsigando ir parkų neapleido. Beprotybė turguje ir motoro.
troleriai ir žmonės. Mašinose tiek žmonių neveža, kiek čia motorolerio sulipusi. Įdomus faktas tas, kad buvęs Libijos diktatorius Gaddafi čia vis dar populiarus. Jis čia yra vertinamas dėl savo finansinių įnašų. Dabar jis tarsi simbolis post-arabinės kultūros. Galima rasti netgi jo vardu pavadintą kriketo stadioną. Pasivaikščiojęs po šurmulingą į miestą, atėjau atsipūsti prie Vazir Akbar Khan mečetės. Miesto centre, aukšta tvora atitverta, 400 metų senumo mečetė, tarsi ramybės prieglobstis ne tik maldininkams, bet ir turistui. Ramybė, tyla ir maldos. Vykstu į Lahor pakraščiuose esančius mauzolėjus. Čia miesto vaizdas pasikeičia iš esmės. Prastovės gerą valandėlę kamščiuose, prasibraunu link priemiesčių. Čia zuoja daug traktorių ir tuktukų. Šalikelėse stovi kupranugarių tvartai su nualintais nuo darbo gyvuliais. Į 17 amžiaus imperatoriai Nur Jahan statytame mauzolėjuje. Valdovė šį nuostabų statinį išpošė ir padengė marmuru dar savo valdymo laikotarpiu iki mirties. Tačiau 18 amžiui, valdant Sikų imperijai, marmuras buvo nuluptas ir išvežtas padengti aukso šventiklai Amritsare Indijoje. Šalia stovi dar galingesnis mauzolėjus, skirtas Mughalų imperatoriui Jahangir. Šio valdovo amžino poliso vietos marmuras paliktas vietoje, priešingai nei jo žmonos. Taip pat mauzolėjai puošia įvairūs persų raštų stiliaus ornamentai ir raižiniai. Šie mauzolėjai rašoma, kad pastatytų toje vietoje, kurią labiausiai mėgo šį valdovo šeima. Dabar jis saugoma UNESCO. Lankausi antrame pagal dydį Pakistane armijos muziejuje. Čia prieš 3 metus duris atvėręs muziejus eksponuoja savo kariuomenės istoriją nuo Mughalų eros, kuri truko 16-17 amžiuje ir kuri apėmė Indiją ir Pakistaną, taip pat demonstruoja savo šių dienų modernę techniką. Jame pastatyti memorialai savo didvyriams. Patekti į karo muziejų. Atvažiavau lygiai ketvirtą, jau nebeįleidžia ketvirtą. Nu, tai jau patvoriais fotografavau ir po to atėjo direktorius muziejaus. Sako, ateik tik tais. Toks malonus vyras, pakalbėjom, įleido apie jų muziejų, visą taip faina buvo.
Lahore garsėja savo maistu. Persipinus įvairių tautų skoniams ir prieskoniams, maistas čia tikrai įdomus. Nepaisant higienos nebuvimą, Punjabi regiono gyventojai dievina gatvės maistą. Gyventojai nesibaivina purvinų virtuvių ar kad bus pateikiami asilo mėsos kotletai vietoje vienos. Čia nerasite barų, vakarėlių ar kitų pasilinksminimo vietų. Pakistane visas naktinis gyvenimas yra vakarieniavimas. Valgydami vakarienėje grilintą vieną ar kitą mėsą, vietiniai geria arbatėlę arba tradicinius saldžiuosius jogurtus lasi. Čia galima pamatyti gausią budizmo religijos meno kolekciją nuo indograikų iki Gandaharos karalysčių periodo, taip pat mughalų, sikhų ir britų imperijos eksponatų. Norintiems pamatyti nuostabios gamtos ir išlaikiusių savo senąsias tradicijas šalių, rekomenduoju atvykti į Pakistaną. Čia jums paliks įspūdį senieji miestai, statiniai, gražūs parkai, o taip pat į atmintį įsirėš unikaliai gatvės prekeiviai, kurie parduoda ne tik maisto įdomius produktus, tačiau ir įvairiausius blizgučius, kuriais puošiasi moteris. Pasaulyje sunku rasti tokių autentiškų šalių kaip Pakistanas, išlaikiusių savo tradicijas, žmonių nuoširdumą ir draugiškumą. Man labai patiko čia keliauti, todėl visiems rekomenduoju šią šalį. Ir sakau ačiū, kad žiūrėjote ir laukite naujų filmų. Įvertinkite filmą paspausdami like ir prenumeruokite kanalą, kol jis nemokamas. Taip pat paspauskite varpelį, kad gauti pranešimus apie naujus filmus. Ačiū ir ate!